kažkur kuria nuves. Bet horizontas tai atrodo, kad ją nesibaigia. Gerai. Vis dar karšta pas mane kambarį. Origin mane išmetė. Kaip nekenčiu, kai tai daro Origin. Origin, why you do this? Kitą kartą prieš filmuojant reikės išsijungti. Ok, čia daugiau kaip ir. Aha, čia laivino trūksta, tai kur jinai yra iš viso? Jinai gal nušoko, nes jinai turi kažkokių galių, kur gali labai greit laipat. Gerai, kur dabar eiti? Aišku, čia mane pavyktų, tai taip, tenais eisim. Štumas, kiek matau, žiori gražiai atrodo. Ir tai šiandien maksimum žaidžiu. Yra grafikos nusatymas kaip Fantastic. Tai įdomu būtų pažiūrėti, kaip tas atrodo. Bet vis tiek laukiu dar pilnos versijos. O čia toliau tęsiasi. Tuo pažiūrėjom, ar čia toliau yra kur eit. Ja, yra. Turbūt. Kas ten? Uuuu. Raudoni akmenis ir jie šviečia. Kol kas yra fainai taip, kad čia, man atrodo, žaidime nėra prieš visok eksplorinį, taip vaikštai. Bėgioj, ieškai, nuotykiu. Man patinka tokie žaidimai, kur nereikia kovoti prie kažkas, bet reikia pagalvoti tenais, kur ką nors tą padaryti, kur ten kodus paieškot, kaip užlipti ant tokios vietos. Man tokie patinka. Negi man reikės eit per tą. Oh no. Ai, nors čia laidai keli yra, tai. O, gerai, man atrodo. Pagal mano apskaičiavimus turėtų mane viršui paleisti. Taip, taip. O, jėtaus. Ai, o, jėtaus. Atrodo viskas taip baisiai čia. Aina šiekt. Ir reikia daikyt peliavą tiesiai ir paleisti ją. Nes kai taip dar iš baimės sudrebėsiu. Piškiai per arti krašto. Ok, dar tenais truputėlį. Man pačiam net šiurpuliukai čia eina, kad atrodo taip baisu, kad nu... Oh my god. Kad nukrisi ir... Ir taip toliau, ir taip toliau. Kažkus radio signalus čia gaudo. Bet jie neaiškus. Kokia didelė akmenis. Čia jau pabaiga jų, tai... Čeronimo... Kam aš taip sakau? Auč. Nu tokio aukščio, rimtai. Nu ką toliau einam? Kol kas žiauriai patinka. Ir spėjau, jum patinka. Aišku, kol kas juk du epizodus įsikėlęs, kai šitą filmuoju, tai... Nelai žinau, bet iš pirmo... Atsiliepimų nebuvo daug, bet pagal laikus galiu sakyt, kad galbūt jum patinka. Nežinau. O dažniausiai dislaikai būna kaip ir nuo klasiokų mano, kurie nori man pakenkti. Užtvanka ne čia yra, what? Dabar taip silpnas vėjelis papučia ir... Nu gerai, stiprus vėjelis papučia ir... Ir skrendu nuo šito. Įdomu, kur ta moteriškė yra. Bet čia tai ohoho.
mes taip nusileisim, turbūt. Ne, ant laido nukritau. Ot. Kaip taip nepasisekė. Negi man reikės... Ne, plaukit. Čia kitoks kelias turbūt yra. Nors... Jo, man atrodo, čia man reikėtų aplinkui iš tikrųjų. Ars ne, ne aplinkui. Nuolau tokio galėčiau, man atrodo, nusileisti. Jop. Gerai, prieiname prie tokios vietos ir... Nu jo, eisim dabar per vamzdį. Bet čia yra vandens, supratau, už toj planetoj. Irgi. Na, aišku, vandens ir nebūtų gyvybės. Bet jo. Ar kaip man... Ai. Kaip man čia reikėtų dabar perėti? Hm? A, va kaip. Aplinkui nėra kur šokti. Ne. O, blema, negi įsirgau. Kur toliau, ai? Ai, plaukit gal. Gal čia jau kaip nors? Ne. Pist. Ir miriau. Tai kur eiti? Kaip ant to stogelio nusigauti, jeigu neišeina? Gal ir koks kitas kelias, at, pro tenais, pro kalnų viršų. Pabandom, pažiūrėm, ar išėtų man tenais užlipti kur nors. Bet matau, kad tuo ten, nu, kaip ir visai iššokti nelabai išeina. Manau, išėtų man, ablemba. Ai, ne, čia nematoma turbūt siena yra, tai nu, neišeitų. Au, įstrigau, fuck. Bet kaip man per tą peršokti? Huh. Net neįsivaizduoju, kaip ten būtų galima per jį. O kas čia? Nu, čia kas nors bus paslėptas? Sekretas koks, ne? Įstaregas pavėluotas. Okay. Žinau, kad man čia reikia užlipti, bet kaip? Bet reiškia, kad įmanoma užlipti čia. Nes... Ha. Ups. Įstrigau. Aš teletabis. Checkpoint. Čia, kai aš žinau, kas supraržavo tiesiog ir miriau. Nu ką, leidžiamės vėl atgal. Gerai, iš tikrųjų greitesnių būdų. Bet kaip čia reikėtų perėti, neįsivaizduoju. Gal aplinkui kaip nors, bet nemanau. Papačia? Ne. Tikrai po apačiu pasižiūrim, neįmanoma ten. Aha, gal kaip nors ten va, su šitu plaukitus. O, ne, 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 ne. Fuck. Ne tą turėjau omeny, bet maždaug nors taip. Bet va, tie trukdo visada, žinai. Ir vėl strigau. Na, manau, šį epizodą reiks pabaigti čia. Pažiūrėsiu gal YouTube, kaip šitą vietą pereit. Ačiū žiūrėjote ir iki kito epizodo.